sąlyga. Gražiai dabar numetė kamuolį Trevisui Watsonui, o šis dar gražiau kala jį iš viršaus. Na, Dainius Šalingai iš tikrųjų išsilaikė. Martynas Pocius. Begičius dar kartą išmaudo. Antrą kartą išmaudo savo varžovą. Šį kartą tai buvo Martinas Meris. 26-20. Štai tokio žaidimo. Pocius. Sėdingas ir taiklus Martino Pociaus metimas su pražanga. Bet įspūdis buvo toks, kad Martinas Pocius labai norėjo įkišti kaip nors kamuolį ten Mario Delašui. Nepavyko. Dar kartelį čia. Ne, tiesiog. Tai yra iš... Ir dabar jau perima kamuolį Trevisas Watsonas. Gerai būtų, kad nenulaužtų lanko, kad būtų galima tęsti rungtynės be ypatingų trukdžių. Jis nusipelnė, jis kūrė visą šitą situaciją, jis ir užbaigė šią ataką po Treviso Watsono dėjimo iš viršaus. 51-48. Aleksandro Čepino metimas netaiklus, o dabar gražus perdavimas Mario Delošui. Įspūdinga Kauno Žalgirio komandos ataka. Du taškai yra įskaitomi ir dar vieną baudos metimą, nes Kauno Žalgirio komandos kolės, o fanai, ten matėte, patenkinti ir laimingi. Nu, reikia atiduoti pavyzdžius prieš Zakį. Gerai, kad išsilaiko ir neužmina galinės linijas. Aleksandro Čepino dar vienas taiklus tolimas metimas. Aleksandras Čepinas šiandien penketui vadovauja. Aleksandras Čepinas, taip pat aikštelėje Trevisas Watsonas ir Martynas Pocius. Martyno Pociaus reidas į baudos aikštelę. Du taškai ir pražanga Arinui Beincui. Stepas Dobrauskas. Watsonas prieš Bairamovičio atsipalaidavo dabar. Martynas Pocius ir taiklus jo tritaškis. Mažina skirtumą iki šešių. Jis, kad nėra skiriama pražanga. O reikia neprotestuoti, reikia žaisti. Markusas Braunas iš trijų taškų zonos pataiko. Markusas Braunas ir 46-43 triumfuojantis Kauno. Braunas. Trevisui Watsonui sužaisti nepavyko, bet yra ir Tadas Klimavičius. Jeigu prieš tai Tadas Klimavičius prametė, tai dabar pataiko. Nu, labai įdomi iš tikrųjų ta situacija. Du taškai tik skiria komandas. Watsonas. Čepino metimas iš trijų taškų zonos. Žalgiris pradėjo daryti tai, ko nedarė per pirmąją rungtynių dalį. Pradėjo šaudyti iš toli. Vargos taip ir nepavyksta visko padaryti. Dvi sekundės. Markusui Braunui reikės mesti. Nėra kito kelio ir Markusas Braunas pataiko. Vidas Ginevičius, žinoma, turėjo žinoti, kad tai Watsonas. Tadas Klimavičius visiškai laisvas. Taiklus Tado Klimavičius metimas iš trijų taškų zonos. Dabar jau kyla iš savo vietų Kauno Žalgirio komandos fanai ir Rimas Kurtinaitis, nieko nelaukdamas, prašo minutės. Ir mačas šiandien buvo geras, bet Kauno Žalgiris sužaidė geriau trečiąjį kelnį ir geriau sužaidė ketvirtojo kelnio pabaigą. Ir Žalgiris trečią kartą savo klubo istorijoje tampa Baltijos krepšinio lygos čempionu. Taigi pagal šį trofėjų skaičių santykis išsilygina 3-3 pagal šio sezono pergalių ir pralaimėjimų skaičių. 4-3 Kauno Žalgirio naudai, na, o rimta serija Lietuvos krepšinio lygos finalo serija, kurioje turėtų šios komandos žaisti, dar prieš akiją. Ir joje bus galima išsiaiškinti santykius dar kartą, jo labiau, kad toje serijoje, ko gero, bus visi Lietuvos ryto krepšininkai, kurių trūko šiandien čia. Rezultatyviausias Žalgirio komandoje buvo Markusas Braunas, 22 taškai ir rimta paraiška į naudingiausią šio ketvirto krepšininko titulą. Kitoje pusėje geriausias buvo Martynas Gecevičius, pelnės 20 taškų. Na, o aš jums padėjau stebėti šį finalo ketvirtą. Robertas Petrauskas, atsisveikinu iki kitų susitikimų. Kokia buvo įtampa šiuose varžybose? Jokios abejonės, vis dėlto Markusas Braunas tai nėra tas žaidėjas. Mes jau atrodo matome ir naudingiausią titulą.
spėlionių kaip ir nebeliko. Intrigą dar galėjome palaikyti. Markusas Braunas šį vakarą 22 taškai. Taip, ir įteikė Igoris Mitlingas, senas krepšininkas ir treneris. Na, galima tik pasidžiaugti, iš tų galima pasakyti, kad mes jau matome naujosius Baltijos krepšinio lygos, Mastercard Baltijos krepšinio lygos čempionus 2009-10 metų sezone. Sveikinamas Darius Maskoliūnas, Romualdas Brazauskas yra tas žmogus, kuris kabina medalius ant čempionų galvų. Ir čia, aišku, Žalgirio sirgaliai, kurie šį vakarą be jokios abejonės turės ką švęsti. Na, galime paminėti, kad tai vėl simboliškai šalia Markuso Brauno Trevisas Watsonas šiandieną taip pat pasiaukojamai kovojas aikštelėje. Na, matėme ir susidūrimų nemažai šį vakarą, tiek Kariu Klimavičiui, tiek Trevisui Watsonui, tačiau Žalgirio aukšto ūgį, jeigu pirmoje dalyje dar buksavo, antroje dalyje padarė savo darbą su buku. Taip, ir galima būtų netgi taškais labai gerai atspindi, kad Watsonas Klimavičius surinko žymiai daugiau taškų negu Lietuvos ryto aukšto ūgiai, taip Ramočius 12, Bainesas 0, Valančiūnas 2. Reiškia, Žalgirio priekinė linija šiandien laimėjo tą Nikro Dvikovas ir taip padėjo komandai nugalėti. Mes galim pasikartoti, kad tas laimi lentą, tas laimi rungtynes. Apie tai kalbėjome prieš tai šią Dvikovą. Taip, na, lydėjo daug netaiklių metimų Lietuvos ryto, kadangi Žalgiris irgi taikė aktyvę gynybą savo aikštelės pusėje. Žaidėjams sunku buvo Lietuvos rytoj išmesti paruoštus metimus. Buvo daug netaiklių ir lenta, vis tik tai buvo Žalgirio. Šiosios vietos, o tuo metu Dainiui Šalengai Kauno Žalgirio. Kapitonui įteikiama čempionų taurė, sugrįžtanti į Kauno Žalgirio rankas po vienerių metų pertraukos. Čia skrendanti konfeti ir Kauno Žalgirio komanda. 2009-10 Mastercard Baltijos krepšinio lygos čempionai. Džiugaujantis bei laukiantis naujų iššūkių ir naujų kovų. Geras sezonas, įspūdinga pabaiga ir aplodismentai bei sveikinimai Kauno Žalgirio komandai. Na, o kalbant apie Šiaulius, tai labai trumpai pasakysiu, kad pačias naujausias naujienas iš ten mes sužinosime be jokios abejonės, nesekdami spaudą. Ir gal mes susitiksime dar šiemet, o mes su Linu galime pasakyti taip, kad ačiū, kad buvote visą šį sezoną kartu su mumis. Dėkuoju. Braunas, pašaugintas varžovas. Pirmasis taiklus legionieriaus tolimas metimas ir pirmą kartą Žalgiris ir Šiauliai turėjo 6 taškų persvarą vos tik prasidėjus susitikimui. Tadas Klimavičius dabar dėjimu išlygina rezultatą ir tuomet Martynas Pocius pasirodęs po keitimo per pirmąją rungtynių dalį pelnė 11 taškų. Kol kas jų savininkai yra šiauliečiai. Begičius iš viršaus 30-31. Raitis Grafas grįš į Šiaulių penketą, sėdo Mirza Begičius nežaidžia prie 3 taškų linijos. Dar vienas antras iš eilės Mirza Begičiaus dėjimas bent jau taip kompensuoja tą problemą. Begičius prie 3 taškų linijos gynyboje. Na, Raitis Grafas po krepšių supranta, prieš tokį aukštą ūgį nėra ką veikti, galima bandyti. Numuša kamuolį, trečias šansas, Šalenga. 3 taškai, 35-36, septintasis Dainiaus Šalengo. Šiauliečiai turėjo 7 taškų persvarą ketvirtajame kelinėje. Mario Delašas laisvas, 5 iš eilės. Žalgirio taškai braukianti. Mario Delašas stato užtvarą Čepinui. Pocius krašte, pats Čepinas iki galo 64-66. Ir visa tai tolimus metimus iš 20, Šiauliai 9 iš 21, blokas Begičiaus, Čepinas 3, Braunas, Kuzminskas grįžo į aikštelę, iš toli, iš kaip toli, Markusas Braunas 81-74, Antanas atsigavė, yra Lietuvos ryto gerbėjai, Miloševičius, Babrauskas 7 sekundės. Zavackas. Baigėsi atakai skirtas laikas. Watsonas nesikelė nuo parketo. Susėmęs už galvos legionierius. Reikia
reikia medikų pagalbos dabar Trevisui Watsonui. Štai kas atsitiko čia, alkūnė, dešinė alkūnė, Zavackas pataikė į veidą Watsonui. Žalgirio gerbėjams belieka tikėtis, kad šis susidūrimas nebus labai problematiškas Watsonui. Ir štai prakirstas kairys antakis, krūvina juosta ant galvos ir Watsono tikrai bent jau pirmoje rungtynių dalyje mes nepamatysime. Na ką reiškia Žalgiriui Trevisas Watsonas, galėjo įsitikinti visi tie, kas matė Eurolygoje Žalgirio žaidimą, kuomet iškritus jam. Žalgirio žaidimas tikrai pasikeitė iš esmės. Ir jeigu netektų Watsono, štai kad ir šiuose rungtynėse, tai būtų milžiniškas nuostolis svečiams. Vis dėl to vedasi į komandos personalas į rūbinę. O Donatas Zavackas, žinoma, dabartis pirmąjį rungtynių dalį laimėjo Lietuvos rytas 8-2. Vienu metu žalgiriečiai turėjo 14 taškų persvarą, dabar dar vienas Žalgirio krepšininkas susiėmęs už rankos Steponas Babrauskas nuo lentos 34-40, o Mirza Begičius tik atsigavęs po traumos vėl panašu, kad iškrenta iš rikiuotės. Vienintelis Tadas Klimavičius, priekinės linijos krepšininkas, yra Dariaus Maskoliūno stovykloje ir tai yra veidas viską puikiai pasakantis. Šalenga pats arčiau krepšio, kairė ranka, netikslus, kova dėl kamulio, ją laimi Klimavičius, du taškai ir galimybė pelnyti trečiąjį. Klimavičius, kalnietis, 7 sekundės, Klimavičius, 2 žingsnis, dėjimas iš viršaus, krentant nugaros Klimavičius. Traumos panašu, kad negauna ir dar stos mesti vieną baudos metimą. Bejėgis Bairamovičius vėluoja gynyboje. 2-2, Klimavičius įsmeta kamuolį į krepšiną, tiesiog įrideno dabar kamuolį Klimavičius ir panašu, kad vienas nusprendė tempti visą komandą. Trečią kartą šiandien Klimavičius pelno taškus ir stoja mesti baudos metimą po to, kai štai taip, 2-2 žaidžiant, nespėjo užtverti po krepšių kelio Ginevičius su Babrausku ir štai prašo Bairamovičius Babrausko, kad padėtų gintis po 8 sekundės. 2-2, Tadas Klimavičius, dar vienas įspūdingas dėjimas. Jeigu išsprendė jo problemas sėkmingai Kurtinaitis per 20 minučių, tos problemos išsprendė 10 minučių, Lietuvos rytui nepavyko, 10 sekundžių aikštės šeimininkams. Pražanga kitoje vietoje, nei kamuolys, po krepšių vėl Milakras svečių penketas, vėl Klimavičius prieš Bairamovičių, atgal Šalenga iki galo, dar prieš tai. Nuaidėjo teisėjo švilpukas, bet taškai bus įskaityti ir dar vienas baudos metimas. Panašu, kad tos traumos tik dar labiau suvienijo Žalgirio komandą, visi žaidžia kaip kumštis ir kol kas Lietuvos rytas. 14 taškų pirmavo į svečiai. Pocius, 6 sekundės, Milaknis, 3 taškai, Artūras Milaknis priverčia žiūrėti į lubas Martyną Gecevičių, nusikeikti riebiai. Ir štai veidai viską pasakantis. Mums nekrenta iš toli, krenta žalgiriečiams. Jomantas. Dar vienas, antras iš eilės netikslus Jomanto metimas. Būkštavimai ir nuogastavimai dėl to, kaip atrodys Jomantas po traumos, panašu, kad buvo nebe pagrindo. 2 minutės 30 prabėgo ketvirtajame kelinėje, 10 sekundžių kalnietis. Milaknis laisvas, antras šūvis. Artūras Milaknis kelia audrą ten, kur Žalgirio gerbėjai. Kokie svarbūs taškai pirmose finalo rungtynėse, 75-50, 10 sekundžių. Atgal. Artūras Milaknis, trečiasis šūvis iš toli, 9 iš eilės Milaknio taškai. Vėl ta pati Lietuvos ryto aikštės gynyba, Kalnietis,
81-65. Tu prieš to dar vienas dėjimas iš viršaus. Trečiasis šiandien Tado Klimavičiaus, 22 taškai ir iš Klimavičiaus rankų. Perima kamuolį Mantas Kalnietis, oro karalius 2008. 87-70 per pastarąjį mėnesį būtent šioje arenoje prieš Vilniaus Lietuvos rytą. Tolimas metimas dedantis tašką ir pasakantis viską. Šiandien geresni buvo svečiai. 12-as šalingos taškas ir galutinis rezultatas 90-77. Dar kartelį paskutinis metimas. Na, tai tarsi revanšas už Trevisą Watsoną, už Markusą Brauną ir Mirzą Begičių. Klausimas, kokia yra šių krepšininkų būklė ir ar galės padėti Kauno Žalgiriui likusioje finalo serijoje. Aš, komentatorius Saulius Nalivaikas, su jumis atsisveikinu. Primenu, kad rytoj jūsų laukia pirmoji mažojo finalo dvikova. Šiauliai prieš Utenos Juventus klubą 19. 27 iš 30. Lietuvos rytas tik 9 iš 15. Kauno klubas serijoje iki 4 pergalių įsiveržė į priekį 1-0. Antros finalo rungtynės penktadienį Kaune. Lietuvos po sėkmingo pasirodymo pirmose rungtynėse Mantas Kalnietis, 12-asis Tadas Klimavičius ir 13-asis debiutuojantis Lietuvos krepšinio lygos finale Mario Delašas. Čia yra vienas pakitimas, jau minėjau, Kalnietis grįžo į sudėtį, tiksliau du pakitimai, Kalnietis, Bielica ir 21-asis Artūras Jomantas. Zavackas ir Bielica pradėjo pirmasis finalo rungtynės ant atsarginių žaidėjų suolelio. Pati įdomiausia mikrodvikova, na štai taip, pasitinkami ir Vilniaus krepšininkai, dabar tenka iš karto šalinti pašalinius daiktus arenose rungtynėse. Kalnietis. Mantas Kalnietis sublizgėjęs paskutinėse rungtynėse naudojasi tuo, kad atliko klaidinantį judesį Jomantas Lysterio dėjo. Varvotsonui atiduodamas kamuolys, dvigubą iš karto gynyba prie jo, nuo lentos, bet iš viršaus Mantas Kalnietis. Penktasis Kalniečio taškas, Žalgiris vėl priekyje. Tokį sprendimą priėmė jo auklėtinis, Čepinas į kraštą Milakniui. 20-22. Aleksandras Čepinas atlieka. Ištraukia kamuolį Kalnietis, Klimavičių iki galo, deda vieną ranką. Pabunda iš miego Kauno sporto halė. Klausimas, ar užteks laiko žalgiriečiams nubusti šiose rungtynėse. 3 minutės 5 sekundės, pražanga Donatui Zavackui aikštės viduryje. Dar kartelį suklystas trolė savo komandai. Dabar 3 minutės lieka žalgiriečiams. Klaidų daryti daugiau nebegalima, o Dainius Šalinga visą pyktį ant varžovo išlieja dėjimus. Spaudžia žalgirie pirmą ataką iš eilės. Šalinga. Dainius Šalinga pelno 15-ąjį tašką, mažina atsilikimą iki 8. Priešinant su antromis finalo rungtynėmis, Igoris Miloševičius, Milko Bielica, Martynas Gecevičius, Donatas Zavackas ir Artūras Jomantas. Teks šalinti pašalinius daiktus iš aikštės, na jau įprastas tampa vaizdas šioje finalo serijoje, kuomet negalima išmesti ginčo kamuolio, kuomet yra numatytas tikslus laikas šių rungtynių arbitrai. Kęstutis Pilipauskas, Tomas Jasevičius, Antanas Ramanauskas ir Braunas. Prie jo Bielica, 5 sekundės, vikresnis Braunas. Iš sudėtingos padėties Markusas Braunas pakelė Siemens arenoje Žalgirio gerbėjus ant kojų. Lygu 65-65. Braunas iš toli. Tiksliai Markusas Braunas. 16-asis ta. 5 sekundės. Kalnietis prieš Gecevičių. Iš labai toli.
tokį metimą pataiko Martynas Gecevičius. Dar ne viskas baigta svečiams. Markusas Braunas mažina atsilikimą per pusę. Kaip greitai išmeta kamuolį Žalgirį. Braunas šį kartą uždengtas. Pocius pašokdina varžovą į kraštą. Trys taškai. Dainius Šalinga mažina atsilikimą iki dviejų. Reikia pražangų. Perima kamuolį. Pocius. Pražanga. Būtent jam. Iki galo kovojo Marininkai. Nebeturi teisės. Kalnietis. Šalinga. Nėra. Klimavičius. Griūdomas dar mėgina gelbėtis Vilniaus Lietuvos rytas. Po dramatiškų rungtynių. Jo vieta pasiūlyta Gvidonui Markevičiui, tačiau šis su pasiūlymu kol kas nesutinka. Maskoliūnui atleidimo pareiškimas įteiktas prieš komandos treniruotę, kurioje treneris nebepasirodė. O šalia Žalgirio sporto centro įėjimo budėjo apsaugos darbuotojai. Pasak oficialios Žalgirio internetinės svetainės, Maskoliūnas atleistas, nes nevykdė priimtų įsipareigojimų ir tuo diskreditavo klubo vardą. Išsamesnė informacija ir interviu su oficialia klubo pozicija pateiksime vakaro žiniuose. Žalgirio aistruoliai Kaune prie klubo savininko Vladimiro Romanovo valdomo ūkio banko filialo surengė protesto akciją už Žalgirį ir degė žvakutes. Iš viso nelogiškai. Niekas čia net protingų. Aš taip, pavyzdžiui, nesuvokiu tokių dalykų, kaip gali nuimti trenerį. Ir apskritai vienas žmogus paėmė, kažką sugalvojo. Jis turi iš viso, kiek žinau, 75%. Kai Motiejūnas pasakė, aš nepritariu tam. Laisvės alėjoje susirinko apie 200 Žalgirio gerbėjų. Beje, keli aistruoliai protestą atvyko užsidėję dirbtines ilgas nosis. Buratinas! Buratinas! Ne vienas aistruolis skandavo Buratinas. Prie tokių svarbių lietuviams ir kauniečiams ypatingai vietų turėtų ateiti žmonės su smegenim, ne su medinėm galvom. Protesto akcijoje viešąją tvarką užtikrino policijos pareigūnai. Todėl incidentų pavyko išvengti. Grupelė Žalgirio aistruolių prie ūkio banko susirinko ir Vilniuje. Jie taip pat uždegė žvakutes. Beje, sirgaliai pažadėjo, kad Romanovai bus pateikta staigmena per šį vakar vykstančias LKL finalo serijos rungtynes Kauno sporto halyje. Arenoje prasidėjus serijai laimėjo žalgiriečiai 90-77, bet vėliau Vilnio komanda iškovojo pergalę dviem taškais. Dabar lietus juostų Kauno sporto halėje, iš karto teks šalinti visas juostas. Abiejų komandų starto penketai jau pasiruošė pradėti rungtynes. Svečių penketas. Dešimtasis numeris Igoris Miloševičius, 11-asis Milko Vienica, 13-asis Martynas Gecevičius, 14-asis Donatas Zavackas ir 21-asis Artūras Jomantas. Aikštės šeimininkai pradeda rungtynės tokiu penketu, 5-asis numeris Milko Vienica laimi. Kova dėl ginčio kamulio, na, beveik užpildi. Tai yra Kauno sporto halė. Daug žmonių susirinko čia palaikyti savo komandos. Milko Vienica dvigubą gynybą prieš jį. Jomantas. 10 sekundžių dar turi svečiai. Jomantas. Per trumpas metimas Dainius Šalinga. Sugriebė atšokusi kamulį. Paskutinį kartą, kol žaidė Babrauskas ne 30 minučių, bet surinko minusinį naudingumo balą. Ir Markusas Braunas spaudžia savo varžovus. Pirmasis aikštės šeimininkų tolimas metimas, leidžiantis įsiveržti. Centra Senukai. Gal. Pocius. Gražus perdavimas Watsonui. Rezultatyvų perdavimą įsirašo Martynas Pocius. Dar... Braunas, laisvas.
Jonui Valančiūnui duoda nurodymus ir maskiečiai. Dvi minutės. Kalnietis Delašui. Kokį metimą pataiko Mario Delašas. Donatas Zavackas, kaip įvestas, lieka stovėti savo vietoje, guščioje pečiais, antroji asmeninė pražanga, baudos smetima, dar vienamės Mario Delašas. Pašokinėjo kamuolys ant lanko, įkrito į krepšį, 20 Kalnietis. Nei Aironas Beincas, nei Zavackas, Zavackas nesikelia nuo parketo susiėmęs už kojos ir panašu, kad bus keičiamas Zavackas. Na, visi puikiai prisimena pirmąsias finalo rungtynės, kuomet Trevisas Watsonas buvo išvežtas į ligoninę ir būtent Zavackas atsitrenkė į legionierių, alkūnę prakirto jam veidą. Žaisti 5 minutėms, 9 sekundėms, Martynas Pocius gražina Kauno Žalgiriui dviženklę persvarą, ketvirtas iš šio žaidėjo taškas ir galimybė. Pocius laisvas kairėje, nemato jo komandos draugai, Delašas. Septintasis Mario Delašo taškas, Tadas Klimavičius susirašo rezultatyvų perdavimą, pražanga. Puolime lietų pozicijoje iš karto, o ne įvarinėjantis Čepinas. Minutės per penketais pradeda paskutinį kėlinį. Abi komandos, Markusas Braunas iš toli. Pataiko trečią į tolimą metimą iš 4-13. Čia išsprendė per pirmus tris kėlinius. Kalnietis Pociui, nieko nėra priekyje. Martynas Pocius pelno šeštąjį savo tašką dėjimu. Pirmuoju dėjimu šioje LKL finalo serijoje. Ir Žalgiris prieki. Klimavičius stato užtvarą. Šalengai, Kalnietis. Klimavičiui. Šeštasis Tado Klimavičiaus taškas tylėjo. Tris kėlinius Tadas Klimavičius. Jo problema lyg ir išsprendė Rimas Kurtinaitis, tačiau liko dar vienas kėlinis. Šalenga. 11-asis Šalengos taškas, gražinantis dviženklę persvarą. Abi komandos keičiasi tiksliais ir labiau reikalinga Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkams. Ir neskuba Žalgiris, Pocius. Koks dėjimas iš viršaus. Pro Valančiūną pakibus ore Martynas Pocius visą pyktį išlėja ant varžovų. Bejėgis Buterlevičius, bejėgis Valančiūnas, Jomantas ir Babrauskas. Netrukus matysite spaudos konferenciją, o galutinis rungtynių rezultatas 83-70 serijoje iki 4 pergalių lygų 2-2. Labas vakaras. Nors ir likę be vyriausiojo trenerio Kauno Žalgirio krepšininkai, LKL finalo serijos ketvirtuose rungtynėse namie sugebėjo 13 taškų skirtumų nugalėti Lietuvos rytą ir išlyginti serijos rezultatą. Prieš ketvirtąsias Lietuvos krepšinio lygos finalo serijos rungtynės Kauno sporto halėje buvo paskelbta, kad be vyriausiojo trenerio likusiam Žalgiriui šiame susitikime vadovaus kapitonas Dainius Šalenga. Prieš mačą jis kreipėsi į sirgalius, kad dėl susiklosčiusios situacijos netrikdytų rungtynių. Šalenga pažadėjo, kad krepšininkai kausis ir iškovos pergalę. Tik kelias minutės sirgaliai nepakluso prašymui ir dėl nestabilios padėties Žalgiriai išlijo pykti metydami serpantinus. Kaip parodė šis mačas, Žalgiris iškovojo pergalę.
Žalgirio savininkas Vladimiras Romanovas, kuris priėmė nepopuliarius sprendimus, atleisdamas trenerius, į halę atvyko lydimas apsaugininkų. Kaip parodė mačas, abiejų trenerių netekę žalgiriečiai nepasimetė. Priešingai, kauniečiai pademonstravo pavydėtiną vienybę. Nors oficialiai vyriausiojo trenerio pareigas eiti pradėjo Šalinga, per minutės pertraukėles patarimais dalyjosi Markusas Braunas ir kiti komandos nariai. Kauniečiams rungtynėse pavyko atitrūkti antro kėlinio pradžioje. Nuo to momento titulą ginantis Lietuvos rytas nesugebėjo rimčiau prisivyti šeimininkų komandos. Solidžiai ir užtikrintai žaidė kauniečiai iškovojo pergalę 83-70 ir išlygino serijos iki 4 pergalių rezultatą 2-2. Žalgiriui Braunas pelnė 17, Šalinga 13, Pocius 10 taškų. Rytui Miloševičius įmetė 14, Jomantas, Beinsas ir Babrauskas po 10 taškų. Penktasis finalo serijos mačas vyks pirmadienį Vilniuje. Teigia, kad iki šio sezono pabaigos klubas žais be trenerių. Kauno Žalgirio klubo savininkas Vladimiras Romanovas per vakar Lietuvos krepšinio lygos finalo rungtynės Kaune ledais vėsino galvą. Žalgirį žaidė be trenerių, todėl prie komandos vairo stojo kapitonas Dainius Šalinga. Pasak jo, buvo sunku suspėti viską. Labas vakaras. Prieš ketvirtąsias LKL čempionato finalo serijos rungtynės su Vilniaus Lietuvos rytu visą laiką šmaikštavęs ir žurnalistų šaumenais vadinęs Kauno Žalgirio klubo savininkas Vladimiras Romanovas po pergalės prabilo kitaip. Interviu Lietuvos televizijai jis pareiškė, kad sirgaliai turėtų palaikyti komandą, o ne tęsti esą žiniasklaidos pradėtą šou. Ir tikino, kad gandai apie mėginimus suderėti LKL finalo serijos baigti neišpiršto laužti. Vladimiras Romanovas tvirtina, kad permainos klube buvo pačiu laiku ir negaili komplimentų trenerio pareigų vakar turėjusim imtis komandos kapitonui Dainiui Šalingai. Kapitonas pas mane irgi valdė. Aš visą situaciją žinau. Vat tada jie savo talentą atskleidė taip, kaip moka žaist, parodo. Ir jie tik tabulės. Mums sunku dabar, mes neturim į pozicijų. Visam komandom, čia ne priežastis. Mums sunku bus kovot. Toliau, bet čia psichologija viskas. Pasak klubo savininko Darius Maskoliūnas buvo atleistas vos įsibėgėjus finalo serijai, nes jau nebevaldė situacijos komandoje. Tačiau kodėl trenerio atleidimas buvo traktuojamas kaip tyčinis neigiamas rungtynių rezultato įtakojimas, Vladimiras Romanovas faktų taip ir nepateikė. Problema tas, kad jis nesugeba. Aš jam 10 kartų sakau. Dariau, jeigu to neklauso tave Braunas, ar Vatsonas, aš apie legionierį sakau, tai čia tavo problema. Jeigu jaunas žaidėjas neišeina nors 5 minutim, pas mūsų komanda yra 12 žmonių. Tai čia tavo problema, kad tu nesugebi valdyti 12 žmonių. Jis nelaimėjo ir negalėjo laimėti. Bet gal jūs nubraižot tas schemas tiesiog taip detaliai, kad treneriui belieka vykdyti ir jis nesijaučia tiesiog jau treneriu? Matot, čia yra tam klausime daug provokacijos. Už tai reikia atsakyti teisingai. Man reikia pagalvoti, kad jie atsakyti. Yra tokie treneri, kur mane taip palenkė, ir aš galiu bučiuot kiekvieną žaidėją, kur nori. Bet jeigu ne geras treneris, ten bus užpakalės, kur aš bučiuoju. Jeigu geras treneris, tai bus rezultatas. Vardam pergalės, aš galiu pabučiuot visiems vieną vietą. Pasak Žalgirio klubo savininko, kalbos apie mėginimų suderėti finalo serijos baigti neišpiršto lauštos. Jeigu būtum kas pasiūlinis pinigų, tai aš apsvarstytum. Aš pasakytum komandą, tai toliau. Čia mūsų reikalas, kaip sako, kaip elgtis. Mes galim jaunimą ištatyti, nu, taip toliau. Bet čia nesportiškas yra išvystas pasiūlymas. Buvo pasiūlymas. Nuo Vainausko, nuo Jono. Sako, nu įsivaizduok, jūsgi vis tiek išėjot. Sakau, pirmas dalykas, kas iš to, jeigu jūs nesportiškai išėsit, ką jūs ten veiksit? Ką jūs tik gėdą padarysit Lietuvai? Lietuvos ryto klubo valdybos pirmininko Jono Vainausko komentaro mums gauti nepavyko. Tiesiog jis nekėlė telefono ragelio. Vladimiras Romanovas negalėjo kritikos ne tik varžovams, bet ir savo komandos ir galiams. Anot jo, tokiu elgesiu jie daro gėdą ne tik Lietuvos krepšiniui, bet ir visai šaliai. O jokių konstruktyvių pasiūlymų taip ir nepateikia. Mane vadino Buratino ir skandavo panašus, aš ne Buratino. Tik vat mažiukas Buratino žino kelią, išvedė visą teatrą, mūsų cirką, išvedė
kur žino, kur žydinės. Tai kur auksinės raktas. Vat matot, kaip būna. Žlugo Žydrūno Ilgausko viltis iškovoti. Todėl, kad visas nuo pirmos dienos jis ėjo to keliu, kad pralaimėt Lietuvos rytai. Nu, vieną kartą iš tų septynių gal pasiseks rungtynių, bet sistemiškai jis nedirba. Jis dirba be sistemas ir nemok dirbti sistemiškai. Čia žmogus ėjo į rolę, to, kad žinote, angeliuką. Ir visą tautą kavoja, kylam prieš Romano. Tai ką jūs, kokį jūs saugojat, kokią vertybę? Reikia ieškoti naujo trenerį. O, a pagal ieškoju, ką ieškot? Pagal intelektą tų žaidėjų. Brauno, kur neda, užgniaužė jo mentalitetas, užgniaužė tų žaidėjų intelektą. Brauno, Šalingas, jis negali būti kapitonu. Kapitonas, jis turbūt galvoja, aš nežinau, kaip jisai turi būti. Į tokį kapitonas turi būti. Ir tada pas mus gausis kas? Zavatskai tokį, nu kaip sako. Вот добар сумку тренера, когда юг интеллектас отседали, Шалингос. Кастас Лелиненкас, корис Лелес Валда. А, Лелиненкас, о, тисинга, аж тик Буратино, мазюкас Буратино, тас, корис жидо, кяля, и тури ауксини ракчука. Ты кастас, корис тури ауксини ракчука. А кас театру то вадавал я, кам ман жинот? Ман, аж не секю театру покейст. Aš turiu prisitaikyti prie teatro. Bet jūs iš tikrųjų tikėjotės tapti populiarus. Vos tik prasidėjus finalo serijai, bet paskutinės rungtynės tiek jam, tiek Martynui Gecevičiui buvo košmariškos. Po krepšiu Aršikova Šalinga. Du taškai, nes sportinė pražanga yra baudžiami Kauno Žalgirio krepšininkai. Markusas Braunas karščiuojasi ir na, kol palieka aikštė. Keitimas Žalgirio komandoje iš karto. Martynas Pocius pasirodo vietoje Markuso Brauno. Na, panašu, kad teks atsipūsti Markusui Braunui. Ir nepatenkintas Markusas Braunas. Dėl to jis yra sodinamas ant atsarginių žaidėjų suolelio, o Lietuvos Real. Ištampyti Lietuvos ryto gynybos nepavyksta. Mario Delašas pataiko dar vieną metimą, kol kas 100% metantis metimus krepšių. Lietuvos krepšinio lygos čempionai pelnė per 10 minučių. Dabar perima kamuolį Šalingą. Pocius atšokęs atgal tiksliai. Martynas Pocius šiandien meta be klaidų. Iš toli šeštas. Šamovičius prieš jį iš toli. Dar vienas tolimas šūvis. Martynas Pocius. 11 iš jo krepšio. Trenerių, ką? Kas čia naujo? Žaisti be trenerių. Tu pažiūrėk pro langą, kiek vaikų žaidžia laukia krepšinį. Ar jiems treneris reikalingas? Aišku, nereikalingas. Nu, nuleiskit žurnalistą ant žemės. Jiems treneris nereikalingas, o jo labiau nereikalingas profesionalam. Žalgiris gali laimėti ir be trenerių. Negali. Praėjusią savaitę buvo vienkartinis stebuklas. Aš čia stebuklas. Jūs nepastebėjot? Tada aš klausimą pasuksiu iš kitos pusės. Vyrai, jie nesunku. Ką pasakys Sabonis, kai sužinos, kad Žalgiriukas neturi trenerio? Nu, jis pasakys tą patį, kad aš stebuklas. Jis tą jau seniai pastebėjo. Bet kita ko, Sabonis man ir papasakojo apie žaidimą be trenerio. Kažkada, kada Lietuvos rinktinė rinkosi pirmą kartą žaisti krepšinio, jį taip pat žaidė be trenerio. Ugarastą pasirinko todėl, kad jisai buvo labai mažiukas ir labai lengvas, kad būtų galima paskui metavoti į viršų po pergalės. Vyrai, parodykit. Atleiskit, kad taip pasakysiu, bet krepšinis virsta kažkokiu durnymu.
Dėl to aš ir atėjau į krepšinį. Visai kaip norėjo sirgaliai. Buratina į Durnyną. Man labai džiugu ir linksma širdį, kad sirgaliai mane laiko tokiu teigiamu personažu kaip Buratinas. Ir mes nugalėsim Lietuvos rytą su Jonu Vainausku ir jo papa Karla. Tai pas jūs tikrai buvo atėjęs Jonas Vainauskas ir prašė parduoti finalo rungtynes? Pas mane labai daug ko būna, bet dažniausiai tai prašo pirkti arba prašo paskolinti. At parduoti prašo labai labai retai. Taigi, finalo rungtynių rezultatų aš nepardaviau. Suprantat, man pinigų nereikia. Man pinigų nereikia. Aš noriu pergalių ir dėmesio. Visai kaip šokių projekte per televizorių. Nu, kainavo, man tai kainavo, bet man reikia pergalių. Gerai, tada aš iškelsiu sąmokslo teoriją. Vyrai, jeigu galima. Gal tai ne Vainauskas, o jūs nupirkote finalo rezultatą ir todėl galite žaisti be trenerio. Gali žaisti vien apsauginį, galite žaisti jūs pats prieš rytą ir vis tiek laimėsit. Nieko man nereikia pirkti. Kol Žalgiris turi tokį stebuklą kaip aš, jis visada laimės. O kitą sezoną Žalgiris turės tokį trenerį, kuris nė kartą nepralaimės. O jeigu pralaimės? Nu, tada Žalgiris gaus kitą trenerį. Nebūna taip, kad treneris ir komanda nė karto nepralaimėtų. Tai būtų stebuklas. Aš esu stebuklas. Šitą jau visi pastebėjo. Ir aš norėčiau duoti Vainauskui patarimą. Tu greičiau atleisk iš treneriaus pareigų šitą Kurtinaitį. Jisai tik tai reikia ant žaidėjų ir trukdo jiems žaisti. Vat pavyzdžiui, aš į savo banką jau beveik nebevaikštau. Ir kaip nebūtų keista, aš ten nesirodau, a bankas pradėjo dirbti geriau. Nu, stebukla. Aš vis tiek negaliu suprasti, kaip jūs galite būti toks ramus, kai Žalgiryje vyksta tokie dalykai. Aš ramus todėl, kad neigiamos emocijos nuo manęs tiesiog pačios nuskrenda. Kaip nuskrenda? A va taip, vyrai, parodykit. Vėl prasideda. Čia buvo laida krepšinio pasaulyje. Tavo gynybą, darydavo krepšininkai klaidas, tačiau išimtis buvo penktosios rungtynės. Mario Delašas didina Žalgirio persvarą iki rekordinės 5 taškų. Vyde abi komandos. Braunas atgal. Čepinas. Aleksandras Čepinas didina persvarą. Slysta kamuolys Valančiūnui. 2-1. Pocius su Šalenga. Atgal. Taškai ir pražanga. Steponas Bobrauskas nusivylė, žiūri į komandos draugus. Antroji asmeninė pražanga Martynas Pocius. Įsirašo rezultatyvų perdavimą, nepagailėjo kamuolio komandos draugui. Pamatęs jo, Steponas Bobrauskas dėjo žingsnį link. Kovojo 15 kamuolių. Šalenga. 7 išėlė Šalengos taškai, 4 minutės 40, Kalnietis atlieka rezultatyvų perdavimą, Nagecevičius pramiegojo savo varžovą, mikro dvikova visas rungtynės. Kurtinaitis po paskutinių rungtynių, už kurią turės mokėti Lietuvos rytas, Šalenga. Viena ranka pakibė sore, deda iš viršaus. Didindamas savo komandos persvarą, na dabar nervų karas prasidėjo rungtynėse, kieno nervai stipresni ir žinoma tokie dėjimai dar labiau užveda pirmaujančią komandą. 14, tai paskutinius 3 tolimus metimus pataikė Martynas Pocius, 2 iš karto gynyba prieš jį Kalnietis. 7 Manto Kalniečio taškas, 1 tolimas. Pocius greitesnės, tiesa pasaugojo dabar kelią po krepšį Lietuvos ryto krepšininkai. Dainius Šalenga gauna erdvės. 12 jo taškas, mažėja deficitas aikštės šeimapimų, praktiškai vyksta 3 ketvirtis.
Tai dabar taškai bus įskaityti. Ir dar vieną baudos metimą. Tiek iš toli, tiek iš dviejų taškų zonos, tiek iš po krepšio. Artūras Milaknis prisimindamas finalo rungtynės. Klimavičiui 10 sekundžių. Šalenga laisvas. Dainius Šalenga kelia ant kojų visus Kauno sporto halėje Žalgirio gerbėjus. Po jo tritaško Žalgirio didžiausia perskas. Tašką šiuose rungtynėse 75-63 ir serija grįžta į Vilnių. Siemens arenoje paaiškės, kas laimės čempionų titulą. Kauno Žalgiris, likęs be trenerio, iškovoja antrąją pergalę. Čia Kauno sporto halėje. Laimi šeštasis LKL finalo rungtynės ir dabar tik viena pergalė, tik 40 minučių lieka Lietuvos krepšinio lygos reguliariajame visame apskritai sezone. Vilniuje paaiškės, kas yra stipresni, Kauno Žalgiris ar Vilniaus Lietuvos rytas. Netrukus žiūrėkite tiesiogiai vaizdus iš Kauno Žalgirio rūbinės. Kokios emocijos bus ten, bei žinomas spaudos konferencija. Labas vakaras. Drama Lietuvos krepšinio lygos finale tęsiasi. Kauno Žalgirio krepšininkai nugalėjo Vilniaus Lietuvos rytą ir išlygino serijos rezultatą. Rimas Kurtinaitis po pralaimėjimo pareiškė, kad Lietuvos ryto krepšininkai net laikė didžiulio halės aistruolių spaudimo. Markuso Brauno teigimu, Žalgirio pergalę lėmė ypatingas nusiteikimas mačo pabaigoje. Kauno sporto halėje susirinkę krepšinio aistruoliai išgyveno dar vieną kupiną emocijų vakarą. Komandos savininko Vladimiro Romanovo sprendimu žaisdami be trenerio žalgiriečiai dar kartą 77-63 nugalėjo Rimo Kurtinaičio treniruojamą Vilniaus Lietuvos rytą ir išlygino finalo serijos rezultatą 3-3. Rungtynės taškas į tašką klostėsi nuo pat pradžios. Lemiama tapo jų pabaiga. Ketvirtame kelnyje švieslentėje dar degė lygus rezultatas 63-63. Tačiau per likusią 7 žaidimo minutes taškus rinko tik Žalgirio krepšininkai. Jie paskutinę atkarpą laimėjo rezultatu 14-0. Šiandien Lietuvos rytas atvyko norėdamas laimėti, tačiau mūsų vaikinai žaidė puikiai. Ypač gera koncentracija buvo rungtynių pabaigoje. Demonstravome gerą gynybą. Tai buvo absoliučiai visos komandos pasiekimas. Ir visi sveikinimai turi būti skirti jiems. Kad laimėtume paskutinės rungtynės Vilniuje, privalome žaisti taip gerai, kaip paskutinę atkarpą šiame mače. Belieka pasveikyti Žalgirį, puikiai žaidė, susikoncentravę, matosi, ko atėjo aikštelę, nugalėti, trauktis nebuvo kur ir pergalę pasiekė tikrai garbingoje ir gražioje kovoje. Dar kartą sveikinu, nežinau, kas pas juos realus yra treneris, Dainių greičiausia Šalenga, viso klubo vadovybė, sužaidė šiandien puikiai. Na, savo ruoštų pasakysiu, kad mes neatlaikėm to spaudimo, kurį jautėm galę ir paskutinę atkarpą sužaidėm 14-0, ko pasakoje pralaimėjom. Žalgirį į priekį vedė trenerio pareigas perėmęs Dainius Šalenga. Jis pelnė 15 taškų, 12 prie pergalės pridėjo Mantas Kalnietis, po 10 Mario Delašas ir Trevisas Votsonas. Lietuvos rytui 12 taškų pelnė Kenas Bairamovičius, 11 Martynas Gecevičius. Paskutinės ir lemiamos LKL finalo rungtynės bus žaidžiamos pirmadienį Vilniuje.
2,5 minutės prabėgo paskutinėse finalo rungtynėse. Klimavičius. Kaip ilgai pašokinėjo kamuolys ant lanko, jau lyg ir džiugavo Vilniaus Lietuvos ryto gerbėjai. Štai po tūkį marškinėlių 7-ose finalo rungtynėse, nes tą patirtį gavo žaisdamas Kauno Žalgiryje. Du taškai ir galimybė pelnyti trečiąjį. Ta pačia sausa 4-0 atkarpats pasirodys aikštėje. Šalenga. Penktasis Dainiaus Šalengos taškas. Krepšininkas patarintis Kauno Žalgirio gerbėjai ir džiugauti jie turi dėl ko. Jų komanda per sužaistas nepilnas. Dabar su kamuliu prižiūri į Bairamovičius. Milaknis iš labai toli. Artūras Milaknis gražina persvarą Žalgiriui. Artūras Milaknis prieš jį Babrauskas. Dviguba gynyba. Slysta kamuolys. Reikia metimo žalgiriečiams. Pražanga. Ne, pražangos nebus. Na, dabar diskutuoja abiejų komandų krepšininkai, nesupranta, kas atsitiko paskutinėme epizode. Ir panašu, kad Mario Delašui buvo įrašyta trečioji asmeninė pražanga. Nors nesupranta Dainius Šalenga, kas atsitiko. Rungtynių arbitrai taip pat kalbasi tarpusavyje. Taip, Vidas Ginevičius stoja mesti baudos. Metimu iš pradžių atsistojo Martynas Gecevičius. Vyvara jau yra didelė ir tuo galėjo įsitikinti Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Dabar pataiko iš toli Aleksandras Čepinas. Šalengos ir Klimavičiaus su Kalniečių sąskaitoje. Delašas deda iš viršaus per Igorį Miloševičių. 45-54 iš 7. Markusas Braunas sėdasi ant suolo, vietojo pasirodo Artūras Milata iš toli. Svečiai Mantas Kalnietis lengvi taškai ir galimybė pelnyti trečiąjį tašką. Užsivedęs Mantas Kalnietis, na ši kūno kalba taip pat viską pasako. Mėgint, na vėlgi, galbūt galima štai tokiais epizodais aukštai pakibęs ore. Martynas Pocius išprovokuoja pražangą Steponui Babrauskui. Babrauskas. Na, nusprendžia ginti žalgiriečiai šios Lietuvos ryto atakos metu. Galima žaisti toliau. Iš labai toli. Baigėsi atakai skirtas laikas. Minutė 5 sekundės. Lieka iki pagrindinio laiko pabaigos. Na, pasirodė ir dūmų uždanga Siemens arenoje. Pocius suklaidina Martyną Gecevičių. Šis kieščia rankomis ir 3 baudos metimai turėtų būti metami. Taip ir yra. Rungtynių arbitras rodo, kad dabar Martynas Pocius prasidėjus paskutiniai minutei gali sumažinti atsilikimą iki 7 taškų. Na, būtent Pocius kalbėjo po tų rungtynių, kad po paskutinių rungtynių Siemens arenoje, kad jo komanda paleido pernelyg anksti savo varžovus į priekį ir vėliau nebesugebėjo žalgiriečiai atlošti to deficito, nepaisant to, kad sumažindavo atsilikimą iki vienženklio skirtumo. Situacija panaši. Įplukdyti žalgirį. Aš jiems atvirai pasakysiu. Tau šou biznis padarytas. Scenaristai dosnus. Visa scena ir salė su specialiai prieš pagrindinį veikėją nuteiktiai žiūrovais atidodama Buratinui. O aš pabūsiu Buratinas šitam teatrui. Bet auksinį. Dar akščia kartai pasavai. Į kelią tik aš žinau, kur duris atidaryt. Kokiais epitetais Lietuvos klios kovos nusileido Lietuvos rytui, buvo įteikti sidabro medaliai. Klubo savininkas Vladimiras Romanovas net ir LKL sezono uždarimo šventėje pareiškė, kad finale vyko nešvarų žaidimai. Be to negalėjo kandžių žodžių ryto klubui. Prižadu, kitą metą žvakės įstatysiu Lietuvą rytos, kol gyvas bus. Iš Norvanko. Gal po mirties būtina ateisi.
Bet jeigu noriu pasakyti, man čia žodžiais nepasakysi. Čia tik galima kaip kandytis, kada stovėjo ir išėjo teisėjai, taip gerai teisėjai, sako, nu, tai jūs visi matėt šitą. Daug dėlį kitą metą nematysim tokį ekstresą. Ir būsim čempionai. Aukso žiedai.